Dar trečiadienį, aiškinęs nesuprantantis, kuo pagrįsta kritika jo atžvilgiu, šiandien teisingumo viceministras į darbą atvyko su atsistatydinimo pareiškimu. Bakšys savo pasitraukimą žiniasklaidai komentuoti atsisakė. Tik pranešime pareiškė, kad susidariusiomis aplinkybėmis nemato galimybių toliau vykdyti pradėtas reformas ir įgyvendinti iškeltus politinius uždavinius. Teisingumo ministerijos darbuotoja Rasa Kazėninė ir premjero patarėjas Skirmantas Malinauskas praėjusią savaitę Bakšį apkaltino trukdymu vykdant kalėjimų sistemos veiklos auditą. Viceministras, kuruojantis šitą sritį, yra pakankamai neseniai viceministras ir tie žingsniai, kurie buvo darbo viceministro, tik pertvarkant kalėjimų departamentą, priimant naują statutą, tiek ir darant pačius procesus pačiam departamente, tikrai aš galiu pasakyti, kad tai buvo progresyvų žingsniai ir tikrai nesijus su jokiom korupciniam veiklam. Kazėninė sukritikavo ir Teisingumo ministerijos kanclerį Arūną Kazlauską. Esą jis taip pat nesuinteresuotas, kad darbas vyktų sklandžiai. Pats kancleris, kaip ir Bakšys, su žurnalistais bendrauti atsisakė. Šitas žmogus man nebuvo pažįstamas kažkokio ministerija. Tai tikrai man iš esmės daugelis tų personalijų, apie kurias braminimos ar sakykime, vadovai, man jie nėra žinomi, nebuvo pažįstami. Tiesiog reikia laiko. Ilgai, tai per vienerius metus su visa bausmė vykdymo sistema. Bet kancleris tai nėra... Net vienas pagrindinių žmonių. Be abejo pažįsta. Prezidentė Dalia Grybauskaitė praėjusią savaitę sukritikavo ministrę, pareikšdama, kad Vainiutė nekontroliuoja padėties ministerijoje. Ar jūs manot, kad reikėtų prisimti šiuo atveju atsakomybę, ar ne? Dar aš tikrai žinokit, labai prašysiu. Aš dabar einu pas ministrą pirmininką, tikrai informuosim. Visgi čia turbūt tas pokalbis ilgai neužtruks. Šiandien prezidentė pasisakė dar aštriau. Anot jos ministrė demonstruoja politinį neįgalumą. Negalime su vienais arba vienus smerkti, gaudyti, o kitiem atleisti. Ir konkretus atvejis Teisingumo ministerijoje, kalėjimų departamente konkrečiai parodė, kad vis tik ministrė ne savo vietoje ir tikrai nesusitvarko su savo pareigomis ir demonstruoja politinį neįgalumą. Aš manau, kad aš valdau situaciją. Manote. Taip. Bet čia yra taip. Bet aišku, iš kritiką visada labai dėkojame. Tačiau kaip ir pasitraukusi Bakšį, taip ir Vainiutė, Saulius Skvernelis užstojo. Ar tos problemos anksčiau buvo sprendžiamos? Tai bent šitą ministrį pradėjo spręsti. Galime mes diskutuoti sėkmingai, nesėkmingai, bet iki to laiko tai buvo nematoma, ignoruojama ir tiesiog buvo slepiamos tos problemos, kurios yra. Mano nuomonė turėtų sutapti su ministro pirmininko. Aš nenorėčiau jam primesti kokios nors savo nuomonės, bet mes matome visi, kad nevyksta vienareikšmiškai darbai toje ministerijoje. Reiškia, jeigu vykdo, bando vadovauti ir kiti asmenys, tai reiškia, nėra visiškai teisinga. Dėl situacijos Teisingumo ministerijoje ir kalėjimų departamente, premjeras kalbėjosi ir su Teisėsaugos bei paties kalėjimų departamento vadovais. Yra pradėti kiti teisminiai, yra tarnybiniai patikrinimai, viskas vyksta. Papildomai aš nieko negaliu pakomentuoti. Kaip dabar šiandien mato situaciją? Gerėja? Gerėja situacija. Tikrai gerėja. Kokiu būdu? Gerai, ačiū. Specialiųjų tyrimų tarnyba pagal kompetenciją pavertins labiausiai korupcijos pažeidžiamas rytis, galbūt panalizuos jas. Kokios jūs? Na, ko gero viešieji pirkimai. O iki šiol STT nesigilino į to? STT turi šiai dienai keletą iki teisminių tyrimų, būtent susijusių su viešaisiais pirkimais, bet jie nebuvo aptarti šiandien. Tiesa, premjeras žada su Vainiute susitikti rytoj, tuomet esą ir nuspręs jos likimą. Rytis ketina susitikti ir su Kazėninė, taip pat pasikalbėti su savo patarėju. Jų viešus kaltinimus Skvernelis sukritikavo. Vertinu taip, kaip didelį norą ir užsidegimą iš tikrųjų skaidrinti procesus kalėjimo departamente, kovoti su korupcija, bet kita vertus, tai yra netinkamas, absoliučiai pasirinktas būdas. Ir tai vertinu, kaip matyti tam tikros yra politinio pasitikėjimo patarėjo patirties neturėjimo ir tikrai netokiais būdais nespaudos konferencijose tokie klausimai turi būti sprendžiami. Apsispręsti dėl patarėjo likimo premjerą žada rytoj, tačiau pats Malinauskas dar šiandien pranešė premjero pasitikėjimo nepraradęs ir liekantis dirbti toliau, dar pernai viešai prabilusi apie pažeidimus bei korupciją kalėjimų sistemoje, dėl ko vėliau darbo neteko ir tuometė kalėjimų departamento vadovė Živilė Mikėnaitė, dabar Kazėninė teigia esanti persekiojama. Dėl to policija pradėjo tyrimą. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.